Mano vardas Algimantas Grigas, esu architektas. Dabar mes esame priešais Donelaičio gatvė 63, buvusi Dovydo ir Gedalio Ilgovskių statyta daugiabutį namą. Šiandienis tai yra tik daugiabutis namas, jame gyvena skirtingi šeimininkai ir aš esu vienas iš jų. Čia mes matome tarnaičių kambario langus ir balkonus. Prestižiškiausi butai būdavo laikomi antro aukšto butai. Ten ir gyveno Dovydas ir Gedalis Ilgovskis. Šitas namas turėjo savo atskirą pailgą sklypą, kuris beveik lietėsi prie Romuvos kino teatro. Jis buvo apribotas tvoromis, turėjo atskirą įvažiavimą pro Bromą. Ir jis buvo sutvarkytas, kiemas asfaltuotas su garažais savininkų automobiliams. Aš gyvenu pirmo aukšto bute. Nu. Nu, čia va mūsų visa šeima. Čia yra didysis kambarys. Kurdamas naują interjerą, vadovausi tokiu principu, kad kur yra senos autentiškos detalės, kurios netrukdo šiuolaikiškam gyvenimui, visos jos pasiliko. O viską, kas nauja, tai buvo na, tiesiog pakeista, kad būtų galima patogiai gyventi keturių asmenų šeimai su vaikais. Aišku, čia yra miesto centras, tai daug kas klausia, kaip yra su svarbia gatve, Donelaičio gatve šalia būta. Tačiau mes turime iš autentiškus langus, jie yra dvigubi ir iš tikrųjų matosi, kas patenka pro pirmą varčią, nepatenka į antrą. O bendraujant su Gedalio Ilgovskio dukra, kuri dabar jau jai daug metų, jinai gyvena Izraelyje, netoli Tel Avivo, ir per jos vaiką susirašinėjant laiškais klausiau irgi ko daugiau detalių. Kaip čia buvo gyvenama, kuriam bute gyveno jie patys. Na ir paskui jinai manęs klausė, sako, gimus jos jauniausiam broliukui kieme buvo pasodintas ąžuolas. Sako, ar gali pažiūrėti, ar dar auga tas ąžuolas kieme. Jo, galima būtų užeiti čia. Negalima. Julytė, leisk mums užeiti. Tokio lango gamyba yra faktiškai vykdoma vos nerankomis. Jis turi būti lenkiamas specialia forma. Ir man tai teko pačiam išbandyti, kada teko pakeisti suskilusi langą. Ir jį plačiai atidarius galima pajusti, tarsi kambarys tampa dalimi lauko. Gedalis Ilgovskis buvo žydų kilmės lietuvis, zionistas. Tai yra jo šeima, jis užaugintas taip, kad tikėjo, kad kažkada vyks ir statys Izraelį, naują valstybę. Taip jo padarė vyresnysis brolis, o jisai vedė lietuvę žmoną, Bertą Belą Ilgovskienę. Ir jie susilaukė trijų vaikų šitame name. Iš tokių detalių, skaitant laiškus. Na, man atrodo, visas gyvenimas liudija tokią inteligenciją. Pagarba kitam žmogui, nepaisant, kad kažkas yra turtingesnis, kažkas mažiau turtingas, bet vis tiek elgiamasi pagarbiai. Tokie gal pagrindiniai dalykai.